saulutė pasitiko šiandien mane. Vėjas taip pat nepraleido progos. Man kažkaip šitą nakvynės vietą primena mano pačią pirmąją kelionės. Ta prasme, pirmąją nakvynę šitoj kelioniai. Dunojaus plotis buvo labai panašus. Tiesiog buvo žymiai aukštesnis krantas, tai man reikėjo ten per akmenis lipti. Labai daug panašumų. Ir dabar vėl grįžau tą patį plotį. Kol kas. Bet vėjas jau matosi, keičiasi, matot. Jau vėjas varo iš vakarų, kas iš dalies man gerai. Nes šitos nendrės dabar man pridengs vėją, tai man reikia laikytis dešinio kranto. Bus visai padaros plaukimas. Ryte dar pūtė tą kryptim, o dabar jau vėjas sukosi ir dabar visą dieną laikysis iš vakarų. Tai visai neblogai. Saulė pakrauta, galim varyti. Gal kažkas sakys, blemba, ir kaip nuobodu tuo kanalu iš tuo plaukti. Žinokit, nepasakyčiau. Taip gal ir atrodo, čia labai viskas monotoniška. Bet iš kitos pusės šitas kanalas, nu, 20 metrų pločio. Ir matai būdų krantus, matai meldus ir panašiai. O kaip plauki Dunojumi, kuris kilometrų ir 500 metrų pločio. Ir plauki tuos pačius ten 20 km distanciją, tokią tiesią. Tu toksai, nei tu krantų matai, nebent jau turi kažkokio arti labai kranto plaukti. Tai čia nais taip jau tiesi arčiau tos gamtos. Tai kažkaip tiesini prisiminimai iš Dunojaus pradžios, iš ištakų. Tai ne, nesakyčiau, kad monotoniška visai fainai čia tarp tų. Meldynų, žuvelės šokinėja, vienas kitas žvejas praplaukė, viskas fainai. O, kažkokia žvejų bazė, užsimaskavusi, net nepastebėjau. Ten nereigi, ten tai atrodo pagal Google Maps'us, ką rodo, tai kad ten yra viešbutis, kažkas tokio, hotelis. Tai tuoj, nu tos hotelis, ta prasme, laive, tuoj praplauksim. Visai, čia nais neblogai. Čia net ne viešbutis, o labiau žvejų štabas. Neblogai. Šitokia vieta labiau atsidaranti. Tai iš čia patogu įplaukti į tuos smulkesnius kanalus. O man tiesiaja. Ne, tik nei meldus. Darau eksperimentą. Ar srovė neša mane atgal? Ar jau nebėra srovės? Nu, panašu, kad... Jau niekur manęs niekas neneša. Vanduo apstojo. Kanalas sustojo. Jau dabar kaip ežeras. Nes matot, matomai San Giorgio altitudė yra aukščiau negu Sulinos. Todėl vanduo teka šiaip į mane, bet aš jau dabar esu toliau negu pusiaukeliai. Ir vanduo viskas visiškai sustojo. Ir iš karto pasijau ten rezultato ir klaimo jau. Pusantros valandos ir kluojo jau nemažai ir klovau. Tai ką reiškia srovė ir ką reiškia, kai vėjas pasisuko. Visai kitas ir klaimas.
Nu va, kažkoks vietinis deltos kaimelis. Bulbos auga ant kranto. Galvijų aptvarai. Kažkas įdomaus. Žvejų lieptelis. Grinai kaip per kokį runeskeipą karamijai. Savo fišinį lobsterius arba šerkus. Nuo tokio. Runeskeipo laikai. Jo. Nu va, saulutė išlindo per debesis. Pagaliau prasisklaidė. Buvo toks gan nemažas debesiokas, bet nelijo. Tu bėgsi nuo manęs, aš žiūrėsi tik. Ne. Nėr bandos jausmo. Kai vienas, tai nėr bandos jausmo. Eina, sakai, saulutį užpleškinu. Beliokai. Gerai, paskutinė dar saulė. Nu, ne paskutinė, dar čia bus jos. Reik dar pasiryškinti įdėgį prieš Lietuvą. Paskambinau draugam, tai visi su pukinėms striukėm eina savo ten, Antarktidą. Gal man pavyks, kai grįš į Lietuvą, atvežti gerų orų. Bet iš kitos pusės labai laukiu žiemos, tikiuosi bus žiema šią, normaliai, ne kaip praeitais metais. Nes dabar ten pas jūs kiek mačiau, 5-6 laipsniai. Tai aš kaip praeitais metais su dviračiu grįžu iš Skandinavijos kelionės gruodžio 17. Tai tuo metu buvo 6 laipsniai, gruodį, vidury, o dabar jeigu jau spalio vidury ten pas jūs taip, tai gal ši žiemą atneš daugiau, šaltuko, ledo, trauksim pačiūžas, čiužinėsim. Panašu, kad lietaus neišvengsiu. Jo, tamsuoja. Bus lietučio, St. George'o. Na ir štai, su lengvu lietučiu į St. George'o vagą. Jei, baigėsi vaikų žaidimai, dabar kaposim prieš srovę. Tik pirmą gal jaučiu iki miesto, tada plauksiu čia vos keli šimtai metrų iki centro. O tada jau prieš srovę. Maždaug apie 70-80 km iki Tulčos, kur ir bus kelionės pabaiga. Tai manau, šitą distanciją gali būti sunkiausia per visą kelionę. Sunku pasakyti, bet srovė jaučiasi. Bus ką veikti. Na ir nepilnai už 3 km St. George'o vaga išeina tiesiai į jūrą, jokių vartų, nieko, tiesiog natūralus gamtos darinys, jūra susijungia, upė susijungia su jūra, tai gali taip imti ir išplaukti, bet šiandien nerizikuosiu, vėjas kur kas didesnis, tai ir šiaip po to reikės tos 3 km atgal kapoti, tai tiek to. Atplaukiu iki miesto, čia man 500 metrų iki lankėlės, prisiparkuosiu, pavalgysiu pietus, apsižiūrėsiu, pasiskaičiuosiu kilometrus, kas čia man liko ir viskas, atsisveikinsiu su St. George'o. Nes tiesiog kažkaip būtų gėda
Čia jau įplaukiai St. George'o vagą ir iškart pradėti prieš vagą plaukti neplankius miestą. Tai kažkaip reikia. Reikia ir pavalgyti. Bet va, matos tenais jo, virš jūros tai audra, lietus kala tai 100%. Bet vėjas dėkingas, ta prasme, matosi atpučia gerą orą, tai gerai. Ir vėlė, plazdena, taip, tai man reikės, kaip prieš surovę ir kluosiu, pirmą pasiekti aną krantą, kas truputį bus, man truputį lengviau palei aną krantą plaukti. Na štai, policija dar mane patikrino, prisiparkavau priešais restoraną. Baltis gelbėja. Ačiū už paslaugas, kitaip man nelabai įmanoma. Visi borteliai per aukšti, tai tik per valtis išeina laipėti. O va, saulė irgi išlydėsi toj. Einam pavalgyti. Nu, ir šiandien truputį kitoksai garnyras pas mane. Tai užsisakiau jūros gėrybių. Turim kalmarą, turim krevečių, turim bulves, padažą, citriną. Bus skanu, niam. Cheers. Nu, ir dabar pasiskaičiavau, tai jo, man lygiai nuo šito restorano, kur aš dabar esu, iki Tulčos yra 79 km. 79 kilai prieš srovytę. Bus reikalų, nu, bet kaip nors. Padarysim. Svarbu, labai vėjas stipriai nepūsti kaktą ir kokių audrų nebūtų. Ir viskas įmanoma. Na, kaip už jūros gėrybę sumokė 10 eurų, tai sakyčiau gerą kainą. Ne kaip pas Denisa už 20 eurų karosą su ingredientais. Nu, bet nesvarbu. Ką? Let's go. Liko 15 kilometrų. Iki 3000 km bendroje sąskaitoje. Šiandien turbūt nepasieksiu, bet rytoj 3000. Oh yeah. Varom. Ate jūra. Daugiau nesusimatysim. Nu, bent jau šitoj kelionėj. Buvo smagu, bet laikas grįžt namo. Nu jau pusantros valandos varau prieš srovę ir per pusantros valandos nemačiau nei vienos stovyklavietės, nei vieno kažkokio gražesnio plotelio, kur galėčiau pasistatyti palapinę, o jau yra truputis po 5. Tai viskas, reikia suintensyvinti ieškojimą nakvynės vietos, nes ne juokas, paskui bus problemų. Šeštau bus gan tamsoko. Tai reikia iškoti. O, čia kažkas yra. Eina savo jau blemočki. Jau kie minučių ir kluoju. Be jokių ženklų, kad kažką rasiu. Stovyklavėte kokią visur, va tokią nendryną. Čia kažkoks paukščių lizdas yra. Kažkas čia visai gal ir nieko. Arba ten matau dar medį. Kur medis, tai iš dalies ten sausuma turėtų būti. Nu čia nieko. Tik reikėtų kažkaip prisiparkuoti. Nu čia nais kažkas yra ir nieko. Šamu žvejoja. Ne, panašu, kad čia nais visiškai nieko gero. Tai grįžtų geriau prie nuo medžio.
prie to, ten ir stoju. Viskas šiandien pakaks. Nu jo, turbūt geresnės vietos nepavyks man čia šiandien rasti. Daug šioks toks plotelis ir viskas. Nors jau labai ilgas laikas vengiu aš miegoti taip žemai, taip arti vandens. Ta prasme, čia nais 20 cm pakiltų ir viską apsemtų, bet šiandien neturi kitos galimybės. Ir iš kitos pusės deltoje nelabai taip vanduo greitai vaikšto. Ne taip staigiai kilnojasi, kaip buvo Vokietijoje, Austrijoje, Slovakijoje, Vengrijoje. Tikrai ne taip. Tai neturėtų kažkas įvykti šią naktį. Tai bent lūžiką užsikūriau. Čia daug tokių šakų pagalių prinešta nuo vandens, nuo bangų. Tai bus ką kurenti. Na, tradiciškai. Šiandien dienos koordinatės. Taip, taip, taip. Jeigu Lietuvos rekordų knyga tikrins mano video, kad turėtų kaip įrodymą. Aš turėčiau įrodymą. Nu va. Delta. San Giorgio vaga. Gražiai. Daug neldų. Per daug. O! Prometėjas grįžo. Paskaičiavau, kad dabar man liko iki Tulšos apie 73 km. Tai būtų visai fainai kelionę užbaigti 20 dieną. Tai kas yra už 3 dienų. 3 dar ir klaimo dienos. 3 dienos, 73 km. Nu, grubiai man reikia kiekvieną dieną po 25 km nuirkluoti, kas, nu, yra nemažas iššūkis. Bet tuo pačiu taip užbaigčiau savo kelionę su 120 dienų. 120 dienų, 3000 km, visai neblogai. Tai bandysiu taip ir daryti, keltis anksti, 5-6 ryto ir kuo anksčiau išidėti, kuo daugiau kilometrų susukti per dieną. Nes ir tai jau 20 diena jau tokia gan yra ribinė, nes 22 dieną anksti ryte atvažiuoja vežėjas. Tai 21 diena yra pati paskutinė, kada galiu atplaukti, tai viskas iš dalies labai ant ribos. Bet manau pavyks. Karšta. Gero jums vakaro, o aš truputį pasišildysiu prie laužo.